12 metai jėmai. Bet eilinė diena buvo, taip? Jo, antradienis buvo, aš atsimenu, antradienis. Ne, aš buvau, visi vaikai tada buvo iš Belazarskės buvo mokyklos, buvom visi sukviesti tenai. Nu, aš tada pas jau atėjo tokia viena moteris pažįstama, man jį paėmė įsivedė, nu, viskas. Pas jau vežė manis, va tai Ukmergėj Vilnių vežė, iš Naujos Vilnios manis išvežė į Sibirą. Jums iš karto pasakė, kur važiuoti? Ne, nu kasgi, nu sakys, niekas nesakė. Visi sakė, visi tie vyresniai galvoja, kad sušaudys, ne visi miškų privažiuoja, sako, sušaudys jau tą miškį, bet matai, ne, sargybinių buvo, iki 4 sargybinių būdavo. Mašina, kai vežė, reiškia ant kampų, sargybinių buvo. Ilgai vežė, negaliu, ilgai vežė, tam, žinai, į vagoną sėdėjom, ten daug žuvo, vaikų daug žuvo, žinai, išeina po traukinį, palendant savo reikalą, tenai, agi statysiu daug traukinių, tai va, kai traukiai, sumindė daug tenai žuvo į vaikų ir suaugusių žuvo, bet suaugusių mažiau į vaikų. Pas jau da pabėga tenai iki Moloto, tenai iki Volgas, iki Volgos upės, daug kuda pabėga jaunų. Pas jau matai, jau šaudė, jau gaudė, jau įsigudrina, kad gali pabėgti, jau dapuoja. Ilgai vežė, nežinau, gal 15 dienų ar kiek ilgai vežė. Matai, būna vežė, pastovi ilgai, nieks neskubina. Matai, mane daugiausiai pažinojo, aš tenai, matai, būda tie viršininkai ateina, kai pabėgo lietuviai, man duoda raštelį, man liepdavo nunešti, pranešti, kad pabėgo. Na, pas jau pats pabėgo, žinai, kaip būtų. O kaip, pavyzdžiui, eilinė diena atrodydavo, kai būdavo ištremti? Nu ką veikdavot ar kažkaip ten? Nu kaip, dirbam, mes miškuose dirbam, visur dirbam, visko. Jie dirba, tipo, aš tai bachūras buvau, žinai, bet jie dirba, jie miškuose, mama pjovė, su pjūklom tada nebuvo, tai benzapjūklių, nieko. Neaptarnaudam tenai juos. Malkus veždam, tai tą iš mišką, tenai į miškai didelį labai. Labai daug malkų būdavo. Tada pas jau ėjom į kolūkį bulves kast. Bulvių prasineždam. 30, bet tenai, matai, jokia vėja nėra, jokia nėra. Pudelį vandenį išpilė, ledas krenta, jau pudelis vandenį. Jo, tai virš 40 būdavo, sniega ten daug, 2 metrus, o virš mes būdavo suslydėm, ten šieną veždam, tai ką. Būdavo mes parvažiuojame, vėl randam vieną mirusį. Mes tenai vežėm laidoti, turėjom tik arklį žabalą, ir ten veždam daug. Iš mūsų vienas irgi buvo tenai numiris, Belickas. Supras, kad žolės tenai nebuvo, viskas buvo išpešta, su žemėm suvalgyta, viskas buvo. Tai pas juo ataimėgi duoną, duoda 600 gramų duoną, vaikam duodavo. Tai buvo ten, pas jo, matai, žuvies taukų, davė, tai atgaivino toks visas nabašnikas. Iš Lietuvos, kai vežė, tai buvo langai uždaryti, labai dušna buvo, suprasgi. Birželio 17 iki šilta tada. Jo, karšta. Daug žmonių prikištų buvo, kad jau pilni vagonai. Pas jau ruosinį, kai įvežė, tai jau atidarė langus, jau negalim sakyti.